I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are. Hey, how are you? Yeah, I'm very fine, and you? Also fine. Yeah. How many days you traveling? 3 months. 3 months? Yeah. Right now? Yeah, more than 3 months. Nice. Класс, Аня. Вот смогу. Užsuksiu kažkada į Kauną. Taigi, sutikau du kanadiečius, jie keliauja jau mėnesį laiko, bet jų visas maršruto tęsis metus laiko ir atskrido iš Kanados į Norvegiją ir dabar Suomijoje, po to kirs kelią per Rusiją 3 mėnesius ir po to į Mongoliją. O tai jūs buvot nuo ką per kaip? Dabar važiuosit. Va, Norvegijos pakrantė labiausiai laukia. Ar kebas tik tai? Toksai taškelis, kad taškas. When you arrived yesterday? Hi, I'm Andreas. We arrived yesterday at 9 o'clock. It's Heidi and this is our bike. Jo, čia nice bike'as, kur taip... It's a special tandem. What's your average speed? We don't know. You ride. Yeah, you too. All the best, all the best. You too. I will ride Send you. Send us an email. Yeah, definitely. Bye. Enjoy. Rafaelio, nice to meet you. How are you? We saw the German couple. Ah, yeah. Sveiki, gyvi. Virginijus. Aš buvau kaip tu čia įsivoti tokį kelią tvariai. Dviejų komandą išlydėjom, lauktuvių, keptos duonos. Kiekimės, to gaunu kompiuterį ir viskas su jau būna gerai. So it's Samia, holy place, right? Yeah, back in the days, before the Christianity came. Prisijungia dar vienas dviratininkas, kuris šiandien šalia manęs pasistatė palapinę. Ir aš kavinį iškalbinau du čekus. Jiems yra po 19 metų. Tai Atlanto vandenynas. O kita pusėje čekai. Aptalinė, ką aš neku. Tai va, minu ir du motociklininkai mane užkalbinau čiandien įkalnį. Jie irgi traukė lofotenus, aš irgi lofotenus. Tikėt nuvažiuos šiandien turbūt. You are riding from Ukraine? Yeah, yeah. Yeah. No airport, no flight. How many kilometers we be together? 3,300 right now. 3,000? Right now. Važiuojam. Ir čia dar vieni lietuviai. Irgi Nordkapą keliauja. Sveikas. Ma kaip čia tavo bagažas atrodo. Tai va, važiavom ir... Mane pasikvietė lietuviai, tiksliau lietuvis, Evaldas. O tai gerai, tu dabar jau kiek sakai, 3 metai, ne? Kiek jau atroms 3 metai esu. Andre, yeah, sorry. Kur jau keliauja? Half year, right now. Sveiki, gyvi. Labas. Labas. Simona. 15 minučių pamačiau straipsnį. Aha, ta pati. Ta pati vėliavėlė. Prieš tai turėjai tos... Saulės panelės. Turbūt pasivaidant, žinai, kas mins iš Lietuvos tiek toli. O pasiūrėk, kad tu dar toliau mini. Darė valgyti. Čia yra lašiša, daržovės. Mastom idėją su žirgu į Nordkapą paeiti. Sveiki, atvažiavo. Sveiki, gyvi. Labas, malonu gyvai pamatyti. Linas, Šiauliai. Linas, Šiauliai. Kaunas. Man turnikiu, ką vakar dirbai, ne? Jo. Ir mane pasitiko, tiesiog sėdėjo prie kavinės ši moteriškė. Ir dar tenas vienas vyrukas. Sako, mes tau čia parūpinsim maistą. Tai man prikrovė. Dabar čia nais su muštinukus. Tai žodžiu, važiuoju. Tikau, dar vieną keliautoją, švedą. What's your name? Adrian? Adrian. Yeah. Adriana ir jis jau keliauja 2,5 mėnesio ir nuvažiavęs panašiai kiek aš, apie 4,5 tūkstančio kilometrų. I hope I reach my home before Christmas. Yeah. Good luck with your trip. It's nice meeting you. Yeah, you too. Po darbu ar dar darbuojas? Darbuojasi, žiūrėk. Supratau. Alkanas, tai kažką padarysi, jame paskutį. Išplaukėm truputį, bet Saulis toj pasirinko savo meškerę.
tada šausim truputį jūrą, bet kadangi jiems reikia jau pradėti dirbti antrą, trečią valandą. Under this island is 200 meters, that island, like straight. Nice. Tai skubai darbo jau, jo. Aš irgi jau skubu, labai užsivėlinom, dar iki tų viščiukų pavažiavom. Ir ateina moteriškė. Ir pasirodo lietuvaitė. Sako, tai mes galim tave pamėtėti kito miestelio. Sutikau dvi moteris, jos gyvena netoli Oslo. How old are you? 53. And you? 58. Sakė, mėnesį laiko keliauja, tai jos jau 800 km nukeliavo, per mėnesį laiko. Man davė nuorodą, kur atvažiuoti iki jų namų. Pusantros valandos su pietakiai, na čia tik atrodo man vieninteliam lietuviui nesiseka žvejoti. Ką jūs? Labas. Šitas, kai užsidedi, greičiau mini. Spyda, spyda. What's your name? My name is Amir, what's your name? Amin? Amir. Amiri. Amir, yeah. Amir. Amir. Okay, my name is Aurimas. Nice to meet you. The guy who beat him world record. I'm sick of people sleeping on the couch. Man, you have good energy. Like, I can feel it. Tai jo, gavau pirago, gavau arbatėlės, pasišildysim. O Elniu, tai, nu žinok, aš irgi jų nemačiau 1000 km. Tai šitas vaikinukas, kuriam yra 19 metų. Ir štai va to kruizo, nu iš ten pat, kur ir aš pradėjau minti. Užminę per valandą 30 minučių. Gerą grįžti namus, sweet home. Čia nuėjo 3 vaikinukai va per tiltą. Man reikia sumontuoti vlogą, bet sakau, aš galiu prisijungti prie jūs. Cheers. Sveikas. Sveiki. Giedrius. Aurimas. Sustabdytai mes pravažiavom, sako Ramūnas, sako... Tikiausiai, jis ir minačiau. Tai jeigu tu važiuosi, žinau, kad yra labai daug tunelių bus. Limbergeno. Jo, žinau, bet ten baiko, nes visur yra aplinkelių. Okei. Tvarkoj. Diena užbaigta taip įdomiai. Tai va tik, puškavau ir žiūriu, kad prilėtina. Jau supratau, kad lietuvis, nes nu niekas dar nebuvo varinė jungęs per visą kelionę. Nu va, pradėjai vakar sekti ir šiandien sutikai. Kai laki. Tai brevo, čia tikrai kosmosas. Žiūri ir važiuoja su vėliavėliu. Akurat. Išsirengėm. Žodžiu, truputį polisio. See ya. Bye. Aš nenoriu gaišinti tavo laiko. Taip, man svarbiausia yra... Ratą galinį pasitiesinti. Pažiūrėsim, ką Aurimas paliko iš dviračio po kiek, 7000 km. 7,6 tūkstančių. Jo, tikrai nusipelnė serviso. How are you? Fine. Hi. Hello. Lengė sezoną. Jo. 4 years ago. Yeah, not much changed. Buvo smagu. Ačiū už vaišes. Iki. Sveikas. Užsivėlino biškį. Labas, malonu. Malonu. Eligijus sakė, pagalvojęs, man klausimų yra. Oi, visą krūbą. Sveiki, gyvi. Taip, nenuputė. Netok. Dėjo mikrofonų, sakė, paims interviu. Žodžiu, va, užduoda man klausimų žmonės. Klausia, kaip laikau kamerą, tai va taip va ir laikau. Visas bačkas ant Lietuvos. Taip. O taip pats, kiek jau laiko. Norvegijai? Jo. 11, eina savo. Deja, apžvalgos ratas neveikia. Turi. Neturi? Tai nervo senas kur? So she been here for 20 years. Wow. That was in that time when we have the best on the lines and we. Yeah, my mom, yeah. Laura sakė, pastatys man pietus, bet išsitraukė grinuosius ir čia niekur grinųjų nepriema. Tai aš stačiau pietus. Nu, Laura testuoja mano dviratį. O, nu rūko. Žodžiu, pagavo mane lietuvaičiai. Pagavo. Sakė, bus lietinga savaitė. What's your name? Askan. Askan? Yes. Where are you from? Bavaria. Going to North Cape. To North Cape? Yes. Wow! I'm coming from North Cape. Yes? Yeah. So right now Denmark, yes. Right? Then Sweden.
than Norway and all of Norway. Aha. Vokiečiai mėgsta paskuską, jeigu dar mėgi ne kempingo vietoje, šiaip. Šiaip jau, jie sekmadienį, pavyzdžiui, žolė apie jaunį prie namų iškeičia policiją. Tai jau senai? Vokiečius 4 metai dabar be pertraukų. Va, jau mane pasitiko, sakė, prodys biškį Amsterdamo, bet nei pati sakė, nelabai žino, ne? Nu, kaip. Bandysiu. Nu, biški daugiau negu aš. Biški daugiau. Like that. For taste. And then, because now it's free. Drink and eat. Yeah, you drink it. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit. Il y a tout ce que vous voulez, Champs-Élysées. Ką dozes atnešė, tokios neblogos. Bombikės. Reiks judėti palapinę. Palikom palapinę. Dėkui, dėkui. Ir už tą gerą kelią. Audrius padarė tai tokį atviruką, lankstinuką. Bonjour das la monde! Amen! And this is a present for you. No, that's super nice. He gave it to you? He gave it to me. It's still my t-shirt. I lost it during my trip. Čia Viljamas, su kuriuo susitikau birželio vidury kelionėje. Dabar jis atvažiavo aplankyti manęs, nes jam... How many kilometers from your home to here? 180 something. Yra, nu, bet jie, čia iš viso Vokietijoje tas internetas labai prastas. Jo, jo, čia, tai šio... Čia bent jau šitoj vietoje, tai prie Frankfurto 4G bent jau. Tai Marius mane truputį pavaišino. Kokia, kiek čia? 2 kilogramai saldumynų. O, dėkui, dėkui. Albertas palaiko kompaniją su savo... Sveiki. Tai va, Mindaugas. Ir žodžiu, visą lietuvišką kompaniją, geriam kamutę. Kaip visą laiką standartiškai pas mane laptopėlis ir vlogas kelias. Tai va. Peace. Tiek jis gyvas? Eina, savo. Nu. Po tiek laiko. Praplyšo palapinės dugnas. Opa, raudona. Nu va, tau, išlošiau bonkykę. Da, cheers. Cheers. Irgi lyja, ne? Visada smagu pamatyti kažką naujo. And he was two times traveling with a bike. First with a normal bike. Yes. The old one. Uh-huh. So, and the second one with a light out. Like this. Yeah. Rico Bend. Travel around the world. Around the world. Two times. No. Tai susipažinkit, Rūta. Rūta Berlyne gyvena. Beveik du. Beveik du metus. Aš turiu kilogramą vytinto kumpio su, ne šito, ispaniško. Sveikas. Sveikas. Aurimas bendravardis. O, Mindaugas. Mindaugas Aurimas. Jo, Marinka neturi antbačių, tai nupirkom kalėdinių, žinai. Ne tik antbačiai, bet ir, kaip sakau, papildomai. Tai už kiekvieną 1000 kilometrų po 100 eurų. Klausykit, klausykit. Kažką nusipirksiu gražiausiai, jeigu turim. Kažką gražiausiai. Nu, truputį apvaišino mane. Tai va, bet reikia į kelią dar šaut man. Sveikas! Pagaliau, Kaune. Pagaliau, pagaliau. 3 brigadininkai žodžiu. Kol kas 3, žiūrėsim. Tai jūs man rašėt, ne? Eina savo, ačiū už šokoladą. Man dėdė davė nomedos, tai sakė duot vaikam. Tai va, čia nais jums, prašau. Mainai. Ate, ate.